Labas rytas. Labai malonu su prabėgusiu gimtadieniu, matėme daug kas sveikino. O ko savo palinkėtumėte, ar jį palinkėjote? Gimtadienis mano tikrai dar nebuvo, dar tik tai bus. Sveikino galbūt su kažkuo kitu. Nes esu gimęs balandžio mėnesį. Taip, turbūt sveikinu su darbo ministerijoje. Gerai, pagavome. Iš tiesų, o kokia jūsų iki šiol, 13 metų dirbote savivaldoje, iki šiol didžiausia gyvenimo dovana buvo? Kalbant apie darbą, tarkim. Taip, nes būčiau pradėjęs tikrai ne nuo darbo, kalbant apie gyvenimo dovaną. Aš visgi sakyčiau, ta galimybė būti Kauno vicemeru, tokių dinamiškų laikotarpių, kada tikrai pavyko prisiliesti ir koordinuoti tokius projektus kaip Kaunas Europos kultūros sostinė, kaip Kauno modernizmo architektūros visas kelias, ypač kalbant apie jo pradžią, keli į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Na ir aibė kitų dalykų, kur valstybė šventė šimtmetį, Kaunas kaip laikinoji sostinė irgi šventė šimtmetį. Tai buvo labai, na, tikrai įspūdingas laikas būt tokiu metu, būtent Kauno miesto savivaldybėje, būti vienu iš jos vadovų ir na, toks laikas jis dar ateis labai negreitai. Toks jis buvo. Apie naują savo pradžią rašote, kad labai svarbu pradėti nuo to, koks tu esi, o ne ką padarysi. Tai koks jūs esate? Tai aš pirmiausia esu atviras, stengiuosi visada išgirsti būtent tas idėjas, kurios kyla ne kažkur valdiškose kabinetuose, bet, kaip sakoma, iš apačios. Ir, na, svarbiausia yra kažkaip, na, vis tiek, politika yra toks dalykas, kada kažkokie žmonės, jie, na, tokiu gyvenimo laiku atsiduria labai ribotam laikui būti kartu ir padaryti tam tikrus sprendimus. Ir laiko būna tikrai labai mažai ir reikia labai susikoncentruoti į aišku periodą, kuriame, na, padaryti tos darbus ir pasiekti tos tikslus, kuriuos man nori įgyvendinti. Jūsų feisbuke, socialinėje erdvėje labai ryški citata ant viršelio Steve'o Jobso. Jeigu nori kitus padaryti laimingais, nebūk lyderių, o pardavinėk ledus. Tai ką pardavinėsite ministerijoje? Tai čia daugiau, na, toks turbūt principas. Iš tikrųjų, būnant politikoje, būnant kažkokioje pozicijoje, kur priimi sprendimus, kur tikrai jie ne visiems patiks, dažniausiai tu rinkiesi tarp, na, kažkokio blogo ir dar blogesnio varianto, tai šioje vietoje, na, daug žmonių yra tiesiog nepasiruošę ateiti vieną kitą poziciją politikoje, o ją atėjus, tai, na, natūralu, kad jeigu kažkodėl dėl to jauti diskomfortą, įtampą, stresą, na, tai yra tiesiog, na, ne tau. Tai man tikrai labai patiko šita frazė ir norint bet kur būti kažkur pirmose pozicijose, reikia suprasti, kad nuomonių įvairovė bus, tai yra natūralu, o jeigu, na, norisi komfortiško gyvenimo, tai yra puikus būdas tiesiog pardavinėti ledus ir daryti žmonės laimingai. Bet ir pats pripažįstate, kad politikas retas svečias kultūroje. Taip, tikrai politikas retas svečias kultūroje. Aš irgi, na, savo karjeroje, kaip jį galima pavadinti, irgi tikrai mačiau, kaip dažniausiai politikai labai vengia kultūros, nes, na, tai nėra ūkis, tai nėra kažkokie, na, aiškus dalykai, čia nėra daug vietos, na, tam vadinamam politikavimui. Vis tiek, na, reikia išmanyti ir tam tikrą sektoriaus specifiką. Bet iš kitos pusės tai yra labai didelė vertybė, nes tiek man dirbant, tarkim, Kauno mieste, tiek dabar jau pačioje Lietuvoje, na, tai yra labai toks, na, šventas dalykas. Tu dirbi su turiniu, ar tai būtų valstybė, ar tai būtų miestas, su istorija, su turiniu, su dabarties veiksmu ir dar, na, reikia labai galvoti, kaip visą tai keliausiai ateitį.
Kauno miesto meras juokingai, nejuokingai pasakė, kad jūs esate ne tik socialinių erdvių vyras, bet ir socialinių erdvių tėvas. Ir mes žiūrime jūsų Instagrame, kai tik atsirado jūsų abiejų dukrytė Melija, tai tikrai matome, kad esate ir skiriate laiko šeimai. Ką jums reiškia tėvystė? Na, tai yra turbūt gyvenimo prasmė. Nes visa kita, ką mes darom, tai mes dažnai rūpinamės kažkuo, ko mums reikia ir nereikia, siekiam gyvendinti kažkokias ambicijas ar planus, bet dažnai tai niekaip nesusiję su tavo kažkokiu gyvenimo pagrindu. O vaikui atėjus į pasaulį, tai iš tikrųjų tu supranti, kur tas yra pagrindas, apie ką tu turi galvoti ir net keičiasi kažkokia kasdienė elgsena, mąstymas, galvojimas į priekį, tai iš tikrųjų yra ne tik didžiulis rūpestis, bet ir ne tik prasmė, bet ir laisvalaikis, jeigu taip galima pavadinti, tai yra pats kokybiškiausias su šeima. Sunku būti tėvų? Matot, irgi iš... Atsiprašau, tėčių. Ne, tikrai Amelija yra toks vaikas, kuris labai lengvai leido tėveliams ją auginti. Mes skaičiuojam galbūt ir buvo kokios 2 ar 3 naktis, kada kažkaip neišsimiegojom ar kažkas kitas atsitiko, kad būtent vaikas kažkaip trukdytų tą gerąją žodžio prasme, bet yra tik tai prasmė ir malonumą. Taip, čia matome nuotrauką, grojote šventėms, šventinius sveikinimus per praėjusias kalėdas, linkėjote gražių ir linksmų kalėdų. Pažiūrėkime, ką dabar palinkės jums. Taip, mes turime tokį sveikinimą, kurį esame paslėpę, jums tikrai nusiųsime, parodysime. Taip, vat jis yra atplaukė iš kalėdų senelių, pažiūrėkime. Simonai, tavo pasirinktas kelias tarsi kopimas į didelį kalną, bet tu visada mėgai iššūkius. Aš tikiu, kad tai bus ne tik iššūkis, bet ir įdomi kelionė, kupina peizažų ir duobėtų kelių. Bet mes tavim tikim. Kartu su Amelija linkim tau didžiausios sėkmės ir pasitikėjimo savim. O Amelija, ką nori palinkėti ačiū? Dieną ir nuoja. Kai grįžtėtis, taip? Grįžtėtis. Taip. Valio! Valio! Tai dar kartelį linkėjimai. Ko mums visiems palinkėtume, tautai, trumpai? Na, pirmiausia, palinkėčiau tikrai susitelkti ir saugoti savo sveikatą ir neįklimti kažkokį liūdesį, kurį turbūt sukelia tie visi nepatogumai, kalbant apie visą pandemiją. Bet tikiu, kad tie sunkumai yra laikini ir jau greit galėsim grįžti visavertiškai į savo gyvenimus. Tai labai ir palinkėčiau laiką išnaudoti buvimui su artimaisiais ir turėti puikią galimybę kurti ateities planus po karantino ar po visų negandų, kurios mus užklupo šiandien. Ačiū ministrė, gerų darbų ir žinoma, per pandemiją puikiai pagelbės kultūra, net ir virtuali. Ačiū dar kartelį, o netrukus žinios.